Pirmadienio vakarą Delfi televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Alytaus sporto ir rekreacijos centro BetSafe LKL pirmenybių trečiojo rato pradžia. 82-73. Šeimininkai iškovojo dar vieną pergalę ir tęsė savo pasirodymo kovoje su Klaipėdos Neptūno ekipa. Apie tai užsiminsiu transliacijos metu. Teris čia Nevėžė žaidžia 2 prieš 2 Vinioko. Ojojoj. Iš viršaus reikėjo taškų. Geibas Dėvau. 5 taškai į kitą pusę. Dar kartą iš toli. Geibas Dėvau. Dar kartą meta taikliai. Pasirodys aikštėje. Grįžiausiai pakeisantis brolį. Danisevičius irgi taikliai meta iš toli. Fiziškai yra Nevėžio komandos kraštas. Jorgas Kalaidzakis iki galo pataiko. Keičiasi gynyboje šeimininkai. Dėvau dirba Kalaidzakis. Oi, koks saldainis. Oi, saldainiukas. Geibas Dėvau. Chauncey Collinsas pats susikūrė progą. Ir meta taikliai Chauncey. Deka Joma iš toli nemeta. Chauncey dar kartą taikliai. O ką, buvo. Jomantas. Patirties pranašumas prieš Vasiliauską neabejotinas. Chauncey iš toli. Artūras Jomantas įrašo ir pagal klaidas. Tik 2 kamuolius prarado Dzūkija, tik 4 kartus suklydo Nevėžis. Čia buvo pataikęs iš toli, kamuolys nelietė lanko, reikia mest. Čiamas, taikliai, nieko sau, trečiojo kėlinio pradžia. O čia Danisevičius apvagė svečius. Chauncey prieš Vinioką, Geibas Dėvau, aukšta trajektorija. 5, tik 5 Nevėžio. Egidijus Dimša. 3 taškius metęs iki šio mačo vos 12% taiklumu. Čia kontratakoje Chauncey Collinsas. 2 Nevėžio klaidos brangiai kainuoja. Vėliauskas. Sekundė buvo likusi. Pataiko. Sudėtinga metimą. Nakičevičius 2 prieš 2. Oi, negeras perdavimas. Panajotis. Kalaidzakis. Panaikintas. Gražino aikštė. Kamuolio varimo virtuoza, kuris tuoj pat atiduoda į Laurinui Bieliauskui. Toks derinukas buvo. Dabar rodo Kiltinavičius, kad nereikia prasižengti. Ir dar vienas perimtas kamuolys. Panajotis, Kalaidzakis su Jomanto pražanga pataiko. Ir palieka dzūkams tik 3 taškelius. Bieliauskas naudoja ūgio pranašumu, lygina rezultatą. Laurynas Chauncey Collinsas prieš Oko ryštasi metimu iš toli pataiko. Chauncey Collinsas vėl Dimša. Klysta Egidijus Dimša. 20 sekundžių, reikia 3 taškio arba 2 taškio. Nevėžiui. Julius Kazakauskas šaltakraujiškai pjauna dzūkų pranašumą per su kamuoliu. Kazakauskas. Nėra pražangos. Julius Kazakauskas švariai. Galiauskas. Vasiliauskas. Julius Kazakauskas pataiko. Ir Geibas Dėvau dar prasižengė. Neįtikėtina mačo kulminacija. Julius Kazakauskas. Pataiko nuo baudos metimo linijos, paskutinį šansą gaudo. Per trumpas Rakičevičiaus perdavimas, Kėdainių Nevėžis. Visų rungtynių metų turės deficitą 87-86, nužudė Alytaus Intek Dzūkiją.